Filmas Didžio Gralio dainius pasakoja apie Latvijos poetą, filosofą Richardą Rudzytį. Pirmą kartą mes apie jį sužinojom 2010 metais, kai Latvijoje Rygoje dailės muziejuje susitikome su Gunta Rudzytį. Šiame muziejuje visa salė yra skirta Rericho paveikslams, abiejų Rerichų paveikslams. Ir Gunta Rudzytį, Richardo Rudzyčio duktė, mums pristatė paveikslus, papasakojo apie juos. Ir užsiminė, kad norėtų pastatyti filmą apie savo tėvą, Richardą Rudzytį. Tai va, jau po metų, 2011, mes sulaukėme laiško iš Latvijos, kad vis dėlto, kad galėtumėm pabandyti kartu kurti filmą su Latvijos Rericho draugija, kad Gunta Rudzytė norėtų įamžinti savo pasakojimą apie savo tėvą. Ir kartu ir Latvijos Rericho draugijos istorija. Mes, žinoma, labai apsidžiaugėm ir ilgai nelaukė. 2011 gegužę išvykome į Rygą ir padarėm pirmuosius filmavimus. Filmavimai vyko Jūrmaloje, Meluži ir Dubulti gyvenvietėse. Meluži Richardas Rudzytis gimė, o Dubulti jisai mokėsi. Taip pat buvo filmuojamas Guntos Rudzytės pasakojimas. Kai grįžom namo ir peržiūrėjom visą filmuotą medžiagą, supratome, kad medžiagos liktai daug, bet iš tikrųjų pasakojimas labai vienpusiškas, kaip dukters apie tėvą. Kaip mylinčios dukters apie savo tėvą. Bet neskleidžia jo kaip visuomenininko asmenybės. Tada mes pradėjome susirašinėti su Gunta Rudzyte ir su Alvilu Hartmaniu, dabartiniu Latvijos Rericho draugijos prezidentu, ir rinkti toliau medžiagą. Gavome Richardo Rudzyčio užrašus. Jie užrašai, jisai vedė dienoraštį ir dienoraštėje labai nuodugniai pasakojo tuometinius įvykius, ne tiek savo šeimos, kiek visuomeninius pačios draugijos, kaip kūrėsi draugija, bendravimas su pačiais Rerichais. Perskaitę tuos Rerichus mes sudarėm tokią klausimų grupę ir nusintėme Latvijom. Ir po pusmečio jau rudenį mes dar sėkį vykome į Rygą daryti dar vieną filmavimą. Filmavome. Kai antras iki atvažiavom rudenį, tai filmavome jau Rygoje, pačioje Rygoje filmavome vietas, kur buvo įsikūrusi Latvijos Rericho draugija. Taip pat nufilmavome gatvę. Rygoje yra Rericho vardo gatvė. Ir aplankėme kapines, kur nuo 1960-ųjų ilsisi Richardas Rudzytis.